Na ką, sveiki visi su jumis, aš Poestrikimas, šiandien aš žaidžiu BeamNG. Taigi taip, kaip ir minėjom, įvairinsiu visokius žaidimus, kadangi turiu nusipirkęs BeamNG, kodėlgi nenufilmuoti, galbūt pradėti kur serijas. Ir šito žaidimo tiesiog kažkaip labai labai spontaniškai šią savaitę man tokia žaidimų, kad įvairinti žaidimus, aplamai kanalą, taip pastiprinti, kad surinkti vis didesnę auditoriją. Kažkodėl pasirinkau mapą Smėlio, Kopos, kaip Dakaras, nes neužilgo bus Dakaras, reikia palaikyti, galim sakyti, ir lietuvius, ne? Turbūt jau matėte tokia kaip ir negerą žinę, kad Benediktas Vanagas gali ir nestartuoti. Aišku, gaila būtų. Tikėkimės, kad viskas bus ok. Ir jo, dabar grįžtame į BeamNG. Šiandienos mano tikslas, nežinau, padaryti kuo geresnę mašiną įveikti kopoms. Šitą mašiną bandžiau biški kopoms. Nu, galim pamėginti, tikrai, jinai važiuoja normaliai. Ta prasme, nežinau, variklis, aš kiek matau, kad jeigu ypač geriau lipant, jisai kaista. Ir labai smarkiai kaista. Aišku, galbūt nedraskant galėčiau. Aš dabar jungčiau užrakintą diferencialą, jisai lipa geriau. Ir iš tikrųjų labai slidinėja jisai. Iš tikrųjų ant smėlio važiuojant reikia turėti minkštas padangas. Aš turiu tokį įtarimą, kad čia yra iš tikrųjų labai gan kietos padangos. Tai dėl to manyčiau gali būti, kad mums labai taip sunkiai sekasi įlipti kalnus. Šiaip jisai lipa, norėčiau iš tikrųjų kažką jau tokio rimtesnio padaryti, nes tikrai jisai manau net laikys. Sakau, pabandysim dabar iš įvairių mašinų padaryti kažką tokio, nu, kad po ko pažiūrim. Sakau, šitas visai pusė velnio toks kaip stokinė, tikrai gerai laiko. Tarsi kokia būna game, po tokius vat važinėti šiaip visai neblogai. Važiuočiam, ką čia mes vienam lygumom varom į kopas varyt. Važiuot kopas kokias pašokinėt. Važiuot kaip su mūsų važiuoklė. Šiaip visai ganėtinai gerai laiko, aš kaip pastebėjau. Nemaniau, kad ir atlaikys. Bet žiūrėkit nieko, važiuoklė visas pilnai sveika. Tiesiog biški bodys, tipo mūsų rėmas biški lūžo, man atrodo, vienoje vietoje. Nes kažkaip jau sukrypęs važiuoja. Bandom ar įmanoma ją kaip nors čia pribaigti. Dar kokią kopą. Dar vienas šuolis toksai, kuris galėtų išlaužti, stupiti viską išlaužyti. Nu. Dar vienas kalniukas neblogas. Jau čia turėtų lūžti ir... Oi, oi, čia jau ir radiatorių kirtom. Jau dūmai eina, jau viskas. Mūsų variklis to jau overheatinsis. Šiaip taip ekstremaliai važiuojant. Bet šiaip štukai dar neblogai visai gyven laikosi. Važiuojam čia. Dar porą kopų, aš manau, ir jau bėgis per žemą. Na gerai, mušam trečią vėl. Bet jau dūmais eina, jau viskas. Jau sunkiai lipa į tą kalną. Dar dviž dar traukim. Žiūrėkit, visai kažkokia neužmušam šitą mašiną. Jau taip kaitino šitą motorą. O jau vartaliojamės. Jau į pabaigą. Ne, bet motoras vis tiek dirba. Na žodžiu, bet apsivertim taip. Gerai, palikim. Dabar pasimsim iš tikrųjų kitą tačką, kad nebūtų pritaikyta visiškai. Pavyzdžiui, šitą Ibišu Covet kažkokia, jo. Čia yra turalinių modelių. Pirmą pabandom su visiškai stokinė. O, nei garso nėra. Kažkui jau man iš karto tokį dūmą metą sunku. A, jis bent šis girdit? Oi, koks valdomumas blogas. Iš visi neįvažiuoja, žiūrėkit. Dūmai eina. Tai va, pabandysim dabar šitą boliduką, nežinau, išlengvint, galbūt padaryti, nežinau, kad nors motorą gal eina čia geresnį dėt. Jau taip sunkiai lipa, antrą bėgį įmušiaučiu. Ne, iš vis nepatrauk. Nu, čia, žodžiu. Gerai, pabandom nuo kopos, galbūt biškį įsibėgėt. Jau tokia nedinamiška mašina. Oi. Važiuoklė baisiai kieta, kiek matau. Oi. Netgi dabar jau išlūžo ratas. Nu, su tokia Dakaro mes nefinišuotumėm nei vieno round. Matos, ką motors visiškai perkaito. Nes netgi pirmas bėgis nebesijungia. Ne, viskas jau. Na, matos, jau viskas mūsų tačkiai paskutiniosios. Gerai, einam pažiūrėti, ką nors, ką mes jį galim padaryti. Šiukas. Ai, čia pleitas. Mums šis nereikia. Paint design. Ai, čia galim nusidažyti. Nu va. Čia tipo mūsų ralinis bus. Tire pressure, mums reikia iš tikrųjų numažinti ir dabar pamėginsim tiesiog numažinę barus, nežinau, čia PSI, čia nežinau kaip su barais yra, bet šiaip turėtų geriau, bet kažkaip man sakiau, čia motoriukas neleidžia, bet nežinau, ar čia padėjo tas padangų nuleidimas, bet šiaip turėjo padėti, nors jo, geriau lipa lygtais, bet žodžiu, nelabai padėjo, ko aš norėjau, dabar, aš nežinau, kad šitą mašiną reina, ką nors čia labai su tavo motoru daryt, bet realiai labai brake force'ą galim pamažinti iki 80 pilnai, color nereikia, žiūrėk, čia kažkaip nieko nelabai ir galim padaryti mes su jo, aišku, visą tą body galim. Ai, čia ir eina, vat, motorus, kai jis visai buvau pamiršęs. Šitai va pats geriausias motoriuks buvo. Tos štoli geriau galais. Aš dabar, žodžiu, biškį aplupinėsiu mašiną ir tada sugrįšiu. Na va, dabar biškį patuninom tačkę. Nežinau, ar mes jie paruošim, drasme, geriam tokiam raliniui. Bet motoras tai tikrai gyvesnis, nes pakeitėm
Nu beveik viską iš motoro pakeitėm, žiūrėkit, netgi antrą periodą čia traukia. Dar netgi nosas yra. Žiūrėkit, eikit, kai lupa. Suspension tokia ralinė kažkokia ten buvo, bet kažkaip, kad jinai taip jau ten labai būtų, tai ne kažką, ten nelabai pakelė jinai. Bent jau neradau, kad pakelti suspension. Nu, jungiam bėgį. Šūkis dar nelabai, koks ratus uždėjau priekį. Ne, ratus reikia uždėti jau čia atgal tokius ten, kurie buvo. Nes šitie nelabai tink rally. Ne, dar rally čia Dakarui mums labiau. Body, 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 body. Bet motoriukas, sakau, jau gyvesnis iš karto. Front suspension. Ar mum kur mes ten palaukit buvom? Žodžiu, pats tas mum rally. Palaukit, tai jaučias kanosai išjungi. Gerai, bandom jungti automatą, gal geriau išjungti. Aigi, nuo antro peridačio įsijungia. Šokinėti šiaip nėra pritaikyti tą tačkę. Jo, aš tą pastebėjau. Realiai mes nelabai kaip ir taikėm čia Dakarui, bet nuosas jo rimtai įsijungia, tik nuo antro bėgio, tai sunkiau pakyla jisai. Bandom dabar įlipti. Pamėgysim su netokiu dideliu greičiu įlipti kopą iš tikrųjų. Nusišiftinam žemyn pavarą. Tokia biškia atsargesnių važiavimų. Aišku, čia, taip, nu, bet šiaip tai gan gerai lipa kaip tokia. Nu, iš tikrųjų nėra lengva, ką reikia pastebėti. Ir aišku, neradau tiek suspension kaip pakelti ją. Ten tiesiog spiruoklės kažkokios ralinės buvo ir dar ten kažkokios dar kažkokios. Pradžių galvojau, sakau, visą body kitą, tipo, nuimti, nu viską, tipo, visas apdailą nuimti. Bet paskui galvoju, kad paliekam, nes per daug jau ten bus nulupta. Jau, man atrodo, overheatinom. O aš nevaura, kad kartais radiko pakeitęs. Bet matys tiek tokiais drąsikimais mes. Bet čia, sakau, visai neblogai, tokie per smėliukai. Jisai, sakai, matyt, nežinau, ar tas PSI, tipo, nuleidimas tų padangų oros ar leido, ar padėjo čia kažką. Tuo mes overheatinsim visai tą mašiną. Pabandom išjungti nosą, pažiūrėsim, kai dabar jis, nežinau, čia labai skirias. Galbūt skirias, jaučias kažkas. Bet jau nors variklį jau, variklis mums pabaigė, ai jau perkaito, ojojo. Ne, penktais neįlups. Apsukas įtrauk, vis tiek. Nu, pabandom jau dar sudaužydavo. Ir mėginsim dar kitą mašiną patuninguot biškį. Šiaip žiauriai fun gear game, tiesiog viską gali daryti. Absoliuti laisvė. Jau penktą bėgį, šeštą iš visų praktiškai nebažiuojas, nes jau nei trečią nebažiuoja. Torkai ir kažkokio viskas, jau problemų pilna. Jau mašina. Jinai vis dar, o, radau, kur mums jie reiks palaidoti. Nu, davai bent jau iki ten daliek. Na, viskas, užgesom, žiūrėkit, užgesom. Dar rėdės. Ne, važiuok. Nu, davai. Tuoj mes utilizuosim šitą mašiną. Tikiuosi, dar rėdėsim iki ten. Žiūrėkit, du mes netgi su neveikiančiu motoru, kai galim greičiu paimti. Gerai, kad nėra jokių stiprintų, galim įvairuoti. Bent jau aušinimo problemą, žiūrėkit, išsprendėm, beveik baigė atšalti motoras, žiūrėkit, jau darbinė temperatūra pasiekė. Dabar pabandom ją tiesiog palikti, kad galėtumėm kitą mašiną atsispavinti. Pasižiūrim dar, ką galėtumėm maštinkai. Iš tikrųjų, aš buvau skau paėmęs šitą džipą. Ir šitą Max, bet čia jau buvo Max tinintas. Dabar kažkokia čia tų parsinus turi, bet čia iš visios tokios nelabai realios. Negerai padaryta yra. Kokia, nežinau, galingesnė gal. Arba kaip tik va tokia senovinė. Pamėginsim kaip, o čia dizelinis motors, kaip turbūt. Kaip suprantu, tai tiksliai dizelinis. Nu jo, dūmai, jai, na vieni. Va, man ras, kad tiksliai, kad dizelis. Jis tokia torko, jisai turi stokinis. Nu to torko nėra per daugiausiai. Pabandom įsibėgėti biškį šitą mašiną. Ten tą kuopą, pavyzdžiui, įlėkt. Ir aš tikrųjų biškį sunkiai, kad galas vien tik varomas, bet ten buvo irgi, ten tik priekis varomas, ten biškį geriau temdavo, valdomumas buvo geresnis. Čia dabar, pavyzdžiui, yra žymiai sunkiau į kalną važiuoti, nes, pavyzdžiui, vien dabar išvairavimas, jau turi čia su akceleratorium dirbti. Labai gerai, aišku, išmok čia yra važiuoti, paskui su galu varomo mašiną. Vovo, torka, jungia, mantra, bėgi, davai. Jo, garantuotai čia dizelis, o, blemba, variklį kažką padariau. Nes tik 5000 RPM tiera, kaip ir dizelį dažniausiai būna, nedaug. Benzinas turi daugiau 1000 spidometrų, bent jau rodo. Ar davažiuosim, bent jau iki tos kopos, man įdomu. Man atrodo, kad labai sunkiai, jeigu ir davažiuosim. Sunkiai, nu. Jau be jokio greičiai. Man tas valdomumas biš nervuoja. Jeigu jungi aukštą bėgį, iš šnelių. Dūmais tik apsipylęs eina. O tik įjungi žemesnį bėgį, jau mėtų iš kart galą. Na žodžiu, dabar reikia mums biškį pažiūrėti, ką mes čia galim padaryti su jo. Ne, jinai jeigu ir tinka, tai asfaltiniam tiem daužyti, aš jaučiu čia iš to mašiną yra. Bandom kitą imt, galbūt kitom leis tą motorą keist, nes kur neina visiškai nieko padaryti, kažkaip sunku. Pabandom šitą paimti visiškai vieną, 1.8. SCC jaučiai yra sistemos, jas reikia išjungti aišku. Priekis varomas, tas jau, nu, sunkiai. Bet kabina. Šiaip visai neblogai kaip 1.8 eina. Nu, iš tikrųjų, palyginus gan lengvai yra. Šiaip labai žema, galbūt eis pakelti. Pamėginsim padaryti būtent šitoms kopoms. Ten tas žips, aišku, geriausiai yra. Paskui pamėginsim jį užtobulinti tą stokinį. Dar stokinį reiks pamėginti. Bet šiaip nežinau, iš tikrųjų, ar jums patinka tokia video, bet man tai žiauriai smagiai viskas darosi čia.
Jeigu patiko, parašykit, paspauskit like ir komentarus parašykit. Oi. Ne, bet šiaip visai, aš nežinau, nelengva dėl to, kad eina, na, aišku, priekis, o iškart, kai reiškia, priekis varomas, labai lengvai valdus. Ja, aš kur pasuku, jinai ten tempia mane. Nėra, tavęs, kad aš jau čia tiesiai važiuojant vairą laikant, jis man jau gal stumdytų mane ir panašiai. A, dabar pabandom, ką su jie galim padaryti. Dar netgi nosą neįdėję turim. Bet vat nėra blogas dalykas su, kad... Oja, baso nėra, vat ką, biškai iš tikrųjų nieko gero. Kad vat ne kvatriniai yra. Nuo 4 štukų, žiūrėkit, šiščia kaip vėlė. Realiai mes jau variklinę performance'ą Dakare tikrai, manau, turėtumėm. Aišku, nežinau, kaip išlaikytų tokią galę. Čia, nežinau, čia palyvažiavime trauką, bent jau man taip atrodo čia. Nežinau, kiek čia tų arklių, virš 500 tai drąsiai man taip atrodo. Bent jau toks jausmas. Oi, kalpokas nulėkė. Galinis ir vienas priekinis. Esu kalpo, žiūrėkit, kalpokas vejas mums. Biškį, kad pakėlėm, tačka šiaip pagerėjo. Bumperis jau būtumėm vis tiek nulaužę, tai jų nereikėjo. Žiūrėkit, kažkaip nieko nelėtėm. Matyt, iškelimas padėjo. O dabar pamainykim tą dar, tipo, blemba, kai stabdžių nėra tokių normalių, tu prasme. O, va, apie ką aš kalbėjau, kai mes padarysim labai kietą. Matot, kas yra, jinai per duobės visiškai kieta netinka. Jinai baisiai šokinėjo. Kas iš to, ką mes padarėm labai aukštą, bet... Nu, čia reklių čia užtenka, žiūri, jei netgi ir šeštą pavarą važiuot normaliai. Bet, ne, ne, tragedija, aš suprantu, dabar pradedu supras, kodėl geriau reikia jo tokiuose dėti minkštas, tipo minkštą. Čia gali būti, kad ir jo kas iš to, kad išsikelia, bet baisu važiuoti yra. Ne, reikia sugaržinti į... Priešinkai, arba padaryti visiškai tą minkštą. Žiūrėkit į kopijas, bet šiaip jinai lipa, žiūrėkit. Bet sakau, trūksta, galim sakyti, su kibimo jai. Tai tuoj pabandom sugražinti tą. Bet valdavoms kažkaip, nežinau, galbūt biš pagerėjo, bet... Ne, ne, taip netinka mums, visiškai netinka. Vėl kalpoką vieną pametėm, jaučiu... Šiaip mes ten nepametėm, bet mes jaučiu ratą išbalansavom smarkiai. Sulenkim diskiuką, aš taip manyčiau. Varom dabar tik ten tos kopas. Čia tokia viena labiausiai pasisekusi mūsų, nežinau, čia. Čia šitas tinka greitam ralio ruožui, kai čia va kaip čia nelabai yra daug tų dikumų, tokių kopų. Tai čia visai neblogai tokiam greitam ruožui. Bet tokį girdėjau, tai ir šis Dakaras bus dabar, Saudo Arabija ir kuris ten. Kad bus irgi tikrai greitas, tipo skaitas, nu tai mažai kopų gan. Tai turėtų būti greit, tai va, konkurencinga mašina. Aišku, patikimumas tai nedidelis. Nors šiaip žiūrėk, kiek važiuojam. Nieko, oi, nieko nebuvo, žiūrėkit, štai mašina. Pagaminom nesunaikinamą automobilį. Visgi klydo vienas ratas jau, nu bet čia tik ratas, tai čia galim važiuot. Mes tiesiog jas baisiai sulankstėm. Ir vis nemiršta ta mūsų tačka. Vis tas ratas nenukrenta, ot kaip gerai bliekas gamina, ne visi. Bliekinius ratukus. Oi, ne, vis dėlto pasidavė kitas ratlankis, tas vis dar atlaikė. Ne, bet šiaip tai žiauriai, fainiai, karočiu su tokia. Ai, čia priekiniai varo, rimtai dėl to taip ir yra. O mes dabar pamėginkim tą vieną iš stokų paimt, kas į kurie duoda. Na va, šiaip visai, ne, va žiūrėkit, va čia neblogas variantas. Aišku, jis yra raliui, jis irgi yra greitiem ruožmo, offroadam po kopas būtų geriau tenas offroadinis variantas. Čia, aišku, žymiai labiau ir geriau pagamintas variantas. Nu, čia kvatriniai yra, ne? Jo, čia kvatra yra. Tai va, dėl to startas žymiai geresnis yra. Galim sakyti, pamėginkim dabar jie sugadint. Nu va, Dakarai šitokia važiuoklė primtinesnė galbūt. Per visokius, per akmenukus visokius, per duobės. Oi, kai šaudo.
Aha, sulenkėm, atrodo, kažką apačią. Arba tiesiog mums bodikitas trukdo vairą išsukti. Nu, tas bodikitas, sakau, čia yra nereikalingas tokiai mašinai, jeigu ypač tokiose varžybose dalyvau. Bet sakau, šiaip visai šiandien neblogų. Tai geriausiai man tuningavo šitas, vat, ir ten tas džipukas pirmas. Nu, džipas, aišku, realiausias dalykas. Čia, kad mes bandom offroadint su normaliom lengvikėm mašinikėm, tai čia mano for fun dalykas. Visai fun. Dabar dar pabandom, aišku, jau video, kiek nežinau, kiek laiko trunka, nes labai ilgai daugiau iš negu farming ilgiau žaidžiu. Pabandom šitą. Nu, pabandom dabar šitą originalų. Atkabinam tuos visus, nes man be tų, kaip žinau, geriau eina. Man vien, kad garso nėra, maniau. Bet slysta, žiūrėkit, su gan panašiai kaip ir ten tas buvo fraudui. Ne, čia viskas yra stokiniai, čia nelabai eina pavažiuoti. Pabandom dabar šitą šiek tiek patiuninguoti. 5-5 litrą. Bet čia yra va benzininis. Mes įdėsim dyzelinį, šiaip kas būtų aišku geriau. Nu jo, mes čia nepadarėm tokio monstro, ta prasme, kaip ten toks geriau buvo apdirbtas ir važiavo ten taip. Man tas automatas biški nervuoja, jis taip. Ne, nepadarėm tokio aukšto iš tikrųjų. Tas padangas, bet čia tai tokį normaliai padarėm tą įpūtimą, žiūrėkit, nitro iš vis ten. Nesveikai, žiūrėkit, kai velia. Biški kažkaip. A, viskas? Ai, taip greit perkaitinau. Šiaip jo, turėjau suprasti, kad taip. Pabandom, jeigu su užrakintais visais ratais. Pavyzdžiui, važiuojam į ko pabandysim įlėkt. Ir jau reiks video link pabaigos daryti, nes baisiai, baisiai man patiko šiandienos video. Nežinau, kodėl anksčiau nefilmuodavau. Skaut, tikėjosi, jums daug nepatiks, manyčiau, bet, nu, žinot, aš sakau, noriu, kad man pačiam neatsibostų YouTube'intai, įvairinu kanalą, nebijokit, farmingai viskas liks, bet šitą žaidimą aš manau tikrai, bent jau kažkiek galbūt jums patiks, tai tikrai, manyčiau, filmuosiu, nes žiauriai fun, pažiūrėkit. Aišku, galit siūlyti, kokias dar kitus mapus galbūt pamėgint, ar dar kokią mašiną, monstrą padaryt. Šiandien bandėm tokią labiau, kaip sakau, Dakaro stiliaus. Šiaip realiai nei viena nelabai mes ten Dakar, mes tokia pats smėlynams pavažiuot. Šiaip Dakarui nelabai tokia buvo, bet. Nu ir pabandom įkopt dar į tą kopą, kol neperkaito visiškai. Ainosas jau baiginėja. Atrakinam diferencialą, kad vien tik gal svarytų, o iškart jau sunkiau. Blemba, nebivažiuoju. O blemba, užrakinau tai užrakinau. Gerai, biški, dar kad galėtumėm davažiuoti, tai pasidarom. Vis tiek, kad benzinas, nežinau, man tokia trauka turi didelę. Žiūrėkit, mes ant šimto kem mylių, tai čia. O, kai varėm. Bet šį kartą mes jį labai greit sudaužėm. Nu, nėra rollbaro, nė. O čia nosas iškrito į galą. Ai, jisai gale buvo. Aš galvoju, kas čia. O jeigu jungtumėm tą, tipo, 34 barus mum, tipo, įpučia. Šiaip žinia, PSI, čia biškai kitaip skaitos. Čia galbūt mažiau barų, bet čia tik belenkai. O šiaip mes tiesiog praktiškai sparnus uždėtumėm, pakiltumėm. Bet sakau, čia su overheatinimo. Tai baisiai čia. Netgi humpas mano kaip įkaito, eik tu savo. Na jo, iš tikrųjų. Smagu šitas, bent jau man tai tikrai video buvo. Tai ką turbūt, laikinam, subscribe'am, prenumeruojam, dalis bei komentuojam, parašom ar norėtumėt, kad žaisčiau toliau šitą žaidimą, o jeigu norėtumėt, parašykit ką, kokią mapą ar kažką, ką pagaminti. Nes man tai žiauriai patiko. Baisiai, baisiai tas toksai. Tas arklių atsukimas man tik čia, po superčerdžinimas, tai baisiai patiko. Komentuokit, kuri geriausia mašina buvo iš mano sukurtų. Tokiam vat smėliui. Nežinau, man tai asmeniškai šita pati geriausia, bet jau tikrai nesužiūrėk, man vien tie arkliai čia. Ir taip lupa šita geriausiai. Nes šiaip realiai yra labai pritaikyta labiausiai, tai čia nelabai galima lyginti, bet. Ir plius ten tai, kas ten bandėm. Tiesiog, kad galėtumėm tai pamėgint pažaist. Sakau, jeigu jums patiks, tikrai parašykit. Tikrai su mielu noru padarysiu daugiau video. Visus aš pats sakau, vis tiek žadu mokintis mechaniką, tai man čia labai prie širdies. Kaip sakau, nepagailėkit laiko. Stengiuosi dėl jūsų kelti toliau į kanalą video. Ir jo, turbūt jums sakau, visiems davai.